Hello, everyone. Sorry, I had issues connecting. Seems to be solved now. My the link had gone into my junk mail for some reason, and I couldn't find the link anywhere. We are live now. As I see, we have 195 participants. It's one already. Do you think we should start, or shall we wait for 2-3 minutes? I wonder if we should start, Irena, but I just wonder whether or not we should check that the translation is working properly. Yeah, let's check. Can you hear me? Yes. Okay. Laura, how can we check the translation? If you press interpretation button and choose the language, you'll hear the language you chose. Okay. Because I can see we still have 208 participants, so there might be more. Translation is working. It is working, okay. Laura, will you be able to explain to the participants how it works in Lithuanian? Yes, of course. Sveiki visi. Gal aš įsijungsiu kamerą. Jeigu norėtumėt girdėti, ką dalyviai šneka pranešėjai lietuvių kalba, jūs paspauskite apačioje esantį gaublio ženklą ir tuomet pasirinksite kalbą. Pavyzdžiui, jeigu norite, kai kalbės pranešėjai iš Velso, paspauskite mygtuką Lithuanian ir tada girdėsite lietuvių vertimą ir atvirkščiai. Tai čia yra, kur apačioje laukelis juodas, yra gaublio ženklas. Sako, nėra LT mygtuko. Nėra, yra gaublio ženkliukas, ar mato tokį ženkliuką? Viskas yra. It's fine, it works. So, can we start? And still there are some problems for people regarding translation. So maybe I can switch to Lithuanian and explain once again. Labą dieną, gerbiami dalyviai, atsiprašom už tos techninius nesklandumus, vis dar jų atsiranda, nors jau esame ne pirmus metus persikėlę į nuotolinę erdvę ir daugelis mūsų renginių iš tikrųjų vyksta nuotoliniu būdu, bet vis dar pasitaiko. Tai dar galbūt, kad užsitikrintume, ar tikrai visi galite naudotis vertimo galimybę. Apačioje yra ženkliukas interpretation, gaublys. Pasispaudę ją turite 2 pasirinkimus – lietuvių kalba arba anglų. Tai galite pasirinkti, kaip norite klausytis šio pranešimo ir galėsite suprantamą kalbą išgirsti pranešimą lietuvių kalba. Taip, tai lyg ir
dar vis matau, kad vieniem yra, kitiem nėra. Tai turėtų būti, manau, visur. Gerai, kolegos, tai 7 minutės jau po 1, bent jau mano laikrodis rodo, tai pradėkim šios dienos renginį ir iš tikrųjų smagu jūs matyti, nors ir visų negaliu matyti, matau langelius, kol kas daugelio tuščius, bet juodus, bet smagu būtų matyti jūsų aišku veidus, bet suprantam, kad esame apriboti techninių galimybių. Tai aš esu Irena Raudienė ir atstovauju Švietimo mokslo ir sporto ministeriją ir šiandien moderuosiu šitą renginį. Tai norėčiau pradėti nuo to, kad iš tikrųjų šiandien sukvietėm labai daug vadovų, mokyklų vadovų į šį renginį ir turime jums 2 žinutes. 2 tokias labai svarbias žinutes. Viena žinutė yra ta, kad tokia viena svarbiausių švietimo reformų, kaip ugdymo turinio atnaujinimas, yra pakeliui ir nuo 2023 metų visos mokyklos pradės įgyvendinti atnaujintą turinį ir šiandieną jūs iš tikrųjų turėsite galimybę susipažinti, sužinoti daugiau apie tai, kur mes esame. Tie, kas sekate įvykius, atsinaujinsite savo žinojimą, tiem, kam tai nauja žinia, išgirsite ir susipažinsite ir kodėl ir kaip tai daroma, turėsite galimybę. Pristatys mano kolegė Jolanta iš ministerijos ir nacionalinės švietimo agentūros direktorė Rūta šitos klausimus. Kita žinutė, kuri irgi yra labai svarbi, tai kad mokyklos vadovo vaidmuo atnaujinant ugdymo turinį yra esminis tam, kad ugdymo turinio reforma būtų sėkmingai įgyvendinta mokyklose. Ir šią žinutę jums patvirtins mūsų partnerių, kolegų, Britų tarybos ir tų pačių dalyvių, kurie ir Lietuvos direktorių, kurie jau kurį laiką dalyvauja projekte, liudijimai ir pasakojame apie tai, ką jie sužinojo, ko jie išmokė dalyvaudami projekte. Ir apskritai sužinosite, ką Švietimo mokslo ministerija ir sporto ministerija ir nacionalinė švietimo agentūra kartu su Europos komisijos ir Britų tarybos pagalba yra nuveikusi šitoje srityje, kad padėtų vadovams sėkmingai įsilieti į turinio atnaujinimo įgyvendinimo darbus. Tai šitas 2 žinutes aš tikiuosi jūs išgirdote ir šiandien jos tikrai pakartos dar ir pagrindins mano kolegos. O aš norėčiau dar trumpai tokius prieš pradedant perinant prie pranešimų, trumpai tiesiog jūs informuoti, kad kaip jūs jau turbūt pastebėjote, jūs kalbėti savo, balsų išsakyti savo pageidavimų, klausimų, negalėsite techniškai to padaryti, bet jūs tikrai galėsite savo klausimus parašyti mūsų susirašinėjimų laukelyje. Ir tuos klausimus mes pabandysime renginio pradžioje atsakyti. Tai kaip matote, programa yra labai pilna, labai turtinga ir šiandien daug pranešimų ir pasisakymų jūsų laukia ne tik iš Lietuvos dalyvių, bet ir iš užsienio. Tai galbūt ir pradėkime šiandieną, o mes pradedame nuo mūsų kolegos Tomo Pričkov iš Europos komisijos, kuris, šiandien yra, pasakysim, sveikinimo visiems dalyviams sveikinimo žodį. Tai aš kviečiu Tomą. Thomas, are you here? Thank you very much, Irena, and good afternoon to everyone. It's really exciting to see the big interest in this project and in the support to the curriculum reform. I think we're looking at a really exciting program over the next 2 hours. With lots of interesting presentations, not only about this project, but about how curriculum reform can be made a success elsewhere. I'm here on behalf of the European Commission, a small department, a relatively young department of the Commission that is called DG Reform. That's the Directorate General for Structural Reform Support. And
while that is quite a technical name, it is in this name what we do. We aim to support member states in important strategic reforms. They turn to us with a reform where they would need technical support, and we try to make it happen by identify the right expertise, both from across Europe and also from within the country, in this case, Lithuania. And in this case, 2 years ago, the Lithuanian Ministry of Education turned to us, asking for support in the implementation and the design of the curriculum reform. That is as much as you're all expecting from today, and as much as the colleagues who've been working very hard on this project over the first year already know. So why does the EU support this project? I said, for us, we need to be convinced that this is a really broad reform with structural impact. We know of the complexity of introducing a new curriculum of a new type, and the time and the resources needed to do that. So in the selection for projects, we saw that this is a course worthwhile supporting through our technical support, and we're really glad to have with the British Council a very experienced team on board to implement this project. Now, you might be wondering what your role in this, again, unless you've been part of this project in the first year. This really ties in with the idea that a reform of this kind cannot and should not be imposed top-down. Introducing a new curriculum system-wide across the country can, of course, only be a success if the people implementing it on the ground within schools, school leaders and teachers understand, can develop it, and are associated to it. So we're really glad that for the Lithuanian ministry, this has been a matter of priority. The project looks at school leaders as principles for leaders in the curriculum reform. And I think this title of the project is quite descriptive. We're halfway through, as colleagues will also tell you. The principle of instructional leadership is also one that the Commission in its work with different member states attaches great importance to. So some of you have already been part of this first year program. And in supporting the ministry, we've also been able to draw on the experience from other countries. Together with the British Council, we have been accompanying Croatia and the Croatian ministry in the implementation of a similar far-reaching curriculum reform. And there too has been a principle of working with teachers, working with school leaders in order to create those ripples across the system and in order for every school to feel comfortable and competent to implement the curriculum. I should also add that we have just closed a project with Estonia, where we have worked on different tools for teachers and school leaders, and a toolkit has been created for school leaders to work on instructional leadership together with their peers. That is something that might also be relevant for the further course of this project. And I'm really excited that we will also hear about the example of Wales today. There is a strong focus on a peer-to-peer element, and I think it is really embodied in what we're going to ask you to do over the second year of this project, meaning as school leaders, the small group that has been involved in the first year will train the peers, and we're really grateful for your time and dedication, for all of you, the big group present today, and for the big commitment. We recognize that it is a lot of time you dedicate in your takeout from your busy schedules at school. I'm very much looking forward to today's presentations and continued discussions with you over the course of the coming year. Thank you very much.
Thank you, Tomas. Turbūt dabar pats laikas pakviesti Švietimo, mokslo ir sporto ministerijos bendrojo ugdymo departamento direktorę ir Nacionalinės švietimo agentūros direktorę Rūtą Krasauskienę ir Jolantą Navickaitę, jas abi, nes jos yra paruošusios bendrą pranešimą dalyviams ir, kaip jau buvo čia šnekėta, pristatys ugdymo turinio reformą. Nes ugdymo turinio reforma yra tas kontekstas, kuriam mes visi šiuo metu gyvename ir visi tie darbai susiję, visi mūsų projektai, tame tarpe ir šitas projektas, kuriame jūs dalyvaujate ir dalyvausite dar, jis irgi yra siejamas su ugdymo turinio atnaujinimu. Tai kolegės pristatys visą koncepciją ir tai, kur mes šiuo metu esam, kur link mes einame, kokie darbai jau atlikti ir kas dar planuojame. Tai kolegės, matau, jau pasileido, tai kviečiame, pradės turbūt Jolanta, ar ne? Tai sveiki visi, iš tiesų prisidedu prie Tomo padėkos žodžių pasakytų šiandien dieną susirinkusiems mokyklų vadovams. Ačiū Jums tikrai visiems labai už tai, kad padedate mums judėti ugdymo turinio atnaujinimo keliu, kad kartu su mumis nešate šitą žinutę. Ačiū mokyklų vadovams, kurie jau metus laiko prisijungė prie šito projekto ir mokėsi, ir darbavosi, ir buvo mūsų partneriai, patarėjai ir dalinosi savo įžvalgomis. Tai tikrai ačiū Jums labai už tai. Ir tikrai džiaugiamės, kad į mūsų kvietimą prisijungti prie šito projekto atsiliepė toks gausus mokyklų vadovų būrys. Tai kartu mes turbūt galim padaryti tai, kad ugdymo turinio reforma, ugdymo turinio atnaujinimas Lietuvoje įvyktų sklandžiai. Ir aš pradėsiu truputėlį iš tokios perspektyvos, kodėl mes visą tai darom, ir toliau mane, aišku, pratęs kolegė Rūta, kuri pasidalins su Jumis įžvalgomis, o kaip mes einam šituo keliu. Iš tiesų, kodėl ugdymo turinio atnaujinimas vyksta ir tai iš tiesų vyksta visose šalyse, ne tik tai Lietuvoje. Mes remiamės ir EBPO šalių patirtimi, kad iš esmės ugdymo turinio atnaujinimas yra toks savaime suprantamas ciklas, vykstantis maždaug kas 10-12 metų, kai šalys peržiūri ugdymo turinį, tai yra to, ko mokosi mokiniai. Ir dažniausiai iš tiesų yra pastebima, kad neretų atveju tikrai turinys būna perkrautas, arba ten yra temos, kurios jau yra nebeaktualios, arba tiesiog yra tiek daug naujų visokių temų, kad jos jau nebetitinka šiandienos aktualijų. Iš tiesų, darbo rinka keičiasi, technologijos keičiasi ir į tai turi reaguoti ir švietimo sistema, tai yra ugdymo turinys. Taip pat iš tiesų, peržiūrint ugdymo turinį, kartais pastebima, jog esamas egzistuojantis ugdymo turinys neatspindi tam tikro socialinio teisingumo, neatspindi įvykusių pokyčių pačioje visuomenėje. Ir paprastai dar viena priežastim išskiriama, kodėl atnaujinamas ugdymo turinys, tai yra, kad iš tiesų kartais tiesiog pritrūksta ugdymo turiniui pačiam lankstumo. Tai ne išimtis yra ir Lietuva, kuri 2018 metais nuo diskusijų, 2019 metais nuo tam tikrų susitarimų pradėjo eiti šituo ugdymo turinio atnaujinimo keliu. Ir mes esam susitarę dėl pagrindinių ugdymo turinio atnaujinimo krypčių. Turime 2019 metų lapkritį patvirtintą dokumentą, į kurį labai dažnai atsiremiame, kai diskutuojam jau dabar, praėjus keletui metų dėl ugdymo turinio atnaujinimo. Mes turim bendrų programų atnaujinimo gaires, kuriuose yra užfiksuota, kad iš tiesų mes su atnaujinamu ugdymo turiniu siekiame stiprinti asmens vertybių ugdymą. Mes iš tiesų orientuojamės ne tik tai į vaikų akademinius pasiekimus, bet ir kitas kompetencijas, kurios reikalingos šiuolaikiniam gyvenimui, galvojant ne tik tai apie dabartį, bet ir apie ateitį, kurioje gyvens mūsų jaunoji karta.
Ir atnaujinant ugdymo turinį mes iš tiesų esam susitarę dėl tokių kelių pagrindinių principų arba kelių elementų, kas keičiasi mūsų ugdymo turinyje. Tikrai kaip ir dauguma modernių pasaulio šalių atnaujinam ugdymo turinį ir bandom ir jį grindžiam kompetencijomis. Didelį dėmesį šitame etape skiriame, kad mūsų ugdymo turinys atitiktų vaiko amžiaus raidos tarpsnius, nes su mumis kartu jau ne pirmus metus dirbanti psichologija pastebi, kad mes neretai arba nuvertiname mokinių gebėjimus tam tikrame amžiuje, arba tiesiog užkeliam per aukštus reikalavimus, kad tas ugdymo turinys būtų jiem įveikiamas. Tai labai norime pasiekti, kad atnaujintas ugdymo turinys iš tiesų atitiktų dabartinių vaikų raidą ir mokytis mokyklose būtų ir įdomu, ir smagu, ir tai įtrauktų vaikus. Iš tiesų siekiame, kad mūsų ugdymo turinys, kiek tai yra įmanoma, atsižvelgiant į tai, kad turinys turi atitikti vaiko amžiaus raidą, būtų užtikrinama tarpdalykinė integracija, kad vaikams būtų kuriamas sisteminis vaizdas, o ne dėstomi arba mokomi tik tai atskiri elementai. Iki šiol turėjom pakankamą sąrašą atskirų integruojamųjų programų, kurias patikėdavo mokykloms savarankiškai nuspręsti, kaip integruoti į esamą ugdymo turinį, ir pastebėjom, kad iš tiesų ne visoms mokykloms pavyksta tai padaryti sėkmingai, arba ne visos programos iš tiesų atranda vietą ugdymo turinyje. Tai siekiame atsisakyti atskirų integruojamųjų programų ir visas tas kompetencijas arba visas tas žinias, kurias mes manome, kad reikia integruoti, tą bandom padaryti jau iš karto su atnaujinamu ugdymo turiniu. Ir lygiai taip pat dar vienas iš tokių esminių principų tai yra, kad kuriant pačią programą yra paliekama laiko mokytojui sustoti ir pritaikyti ugdymo turinį, labiau pritaikyti ugdymo turinį pagal savo mokinių poreikius, atsižvelgti į mokinių įvairovę. Jeigu reikia, galbūt likviduoti spragas, jeigu mokiniai yra motyvuoti, gabūs ir jiems puikiai sekasi, papildyti ugdymo turinį papildomomis temomis, pasirinkti kažkokius mokymosi aspektus gyliui ir panašiai. Tai yra stengiamės iš tiesų išvengti tos pastabos, dėl ko atnaujinamas ugdymo turinys, tai yra ugdymo turinio perkrovos. Norim, kad jis atlieptų iš tiesų dabartinių vaikų pasirengimą ir galimybės tai, kas yra suplanuota, išmokti giliai. Ir atnaujinant ugdymo turinį, mes iš tiesų atsiremiam į EBPO atliktą tyrimą apie tai, kaip atrodo dabartinis mūsų ugdymo turinys, dabartinės ugdymo programos ir kaip mes dabartiniu turiniu ugdome šiuolaikinės kompetencijas. Ir galima tik tai būtų pastebėti, kad iš esmės iš šios paskelbtos ataskaitos mes labai aiškiai matom, kad dabartinėse mūsų ugdymo programose tikrai nėra ugdomos dabarčiai ir turbūt ateičiai reikalingos kai kurios kompetencijos. Pavyzdžiui, kaip refleksija, darnaus vystymosi kompetencijos, globalios kompetencijos, kompiuterinis mąstymas, atkaklumas, atsparumas, savitvarda ir panašiai. Jos tiesiog nėra tinkamai atspindėtos mūsų dabartinėme ugdymo turinyje ir tą mes siekiame iš tiesų išpildyti su atnaujinamomis programomis. Ir aišku, mes puikiai suprantam, kad ugdymo turinio atnaujinimas yra vienas turbūt iš tikrai elementų. Mums labai reikia dar padaryti daug kitų žingsnių, kurie yra susiję su ugdymo turiniu. Tai yra šiandien dienai mes daugiau kalbam apie tai, kad atnaujinam tai, ką vaikai mūsų mokosi, bet lygiai taip pat, lygiai grečiai mes diskutuojame ir kalbame su leidėjais, dėl to, kad mokyklas turi pasiekti kartu su atnaujintu ugdymo turiniu ir šiuolaikiškos mokymo ir mokymosi priemonės, vadovėliai, skaitmeniniai ištekliai ir panašiai. Taip pat, kai mes kalbam apie tai, jog mūsų ugdymo turinys yra grindžiamas kompetencijomis, mes suprantam, kad ir kompetencijų vertinimas ateina kaip naujas iššūkis į mokyklas ir mums reikės papildyti savo turbūt vertinimo arsenalą instrumentais arba praktikomis, kurios mums leistų pamatuoti ir pastebėti vaikų įgyjamas kompetencijas, stebėti, kaip jiems sekasi, reflektuoti šitus dalykus.
Ir iš tiesų didelis dėmesys turi būti skiriamas ir mokytojų kompetencijoms, nes iš tiesų, jeigu keičiasi ugdymo turinys, turime padėti mokytojams ir tą turinį šiuolaikiškai, moderniai perteikti mūsų mokiniams. Ir kaip ir minėjau, mūsų ugdymo turinys, atnaujinamas ugdymo turinys yra grindžiamas 7 kompetencijomis. Dėl 6 kompetencijų buvo ilgos diskusijos 2018 metais, jos užfiksuotos 2019 metais bendrųjų programų atnaujinimo gairėse. Šiais metais mes papildėm šitą sąrašą 7-ąją skaitmeninę kompetenciją, turbūt labai aiškiai suprasdami ir pakitusią realybę. Jeigu anksčiau skaitmeninės technologijas mes prisijaukindavom arba įtraukdavom į švietimą tokiais mažais žingsniukais, pandemija, nuotolinis mokymas, nuotolinis darbas, pakitusi aplinka mums akivaizdžiai parodė, kad skaitmeninė kompetencija turbūt yra būtina kiekvienam asmeniui ir tam turi būti skiriamas atskiras ir didelis dėmesys su atnaujintų ugdymo turiniu. Tai dabar mes turim 7 kompetencijas, kuriomis yra grindžiamos mūsų atnaujinamos bendrosios programos. Ir akivaizdu, kad neužtenka, kaip ir minėjau, vien tik tai kokybiškai atnaujinti bendrasias programas, dėl jų susitarti su švietimo bendruomenė. Yra daug elementų, kurie yra kritiniai tam, kad mūsų atnaujintas ugdymo turinys būtų sėkmingas. Kaip ir minėjau, vadovėliai ir mokymo ištekliai, tai yra tikrai taip. Taip pat mokytojų kompetencijos, bet turbūt labai svarbu ir mokyklų vadovai, jų gebėjimai vadovauti, lyderiauti ugdymo procesui, jų gebėjimas padėti komandai pasirengti atnaujintam ugdymo turinio įgyvendinimui. Ir iš tiesų mūsų šitas projektas, įgyvendinamas kartu su Europos komisija, su Britų taryba ir visais ekspertais, yra skirtas sustiprinti mokyklų vadovų kompetencijas. Taip pat, aišku, su atnaujinamu ugdymo turiniu mes puikiai suprantam, kad turi keistis ir mokyklų išorinis vertinimas ir pagalba mokyklai, nes jeigu galvojam apie tai, jog mokyklose turi būti pastebėtas kiekvienas vaikas, matoma jo pažanga ir panašiai, tai iš tiesų ir mokyklos išorinis vertinimas turi būti tarnauti kaip instrumentas padėti tai padaryti mokyklai. Ir nežiūrint to, kad turi keistis tai, kas vyksta pačioje mokykloje, mokytojų rengimas, jaunųjų mokytojų rengimas taip pat turi keistis ir mokytojai, kurie baigia pedagoginės studijas, turi būti pasirengę kompetencijomis grįstą ugdymo turinį įgyvendinti mokyklose. Ir kai mes kalbam apie mokyklos vadovą ir kodėl jis yra toks svarbus, labai dažnai mes užduodam savo turbūt tokį klausimą, o kokio mokyklos vadovo mes tikimės. Tai yra mokyklos vadovo kaip superherojaus, kuris ateina štai ir išsprendžia visas problemas, ar mokyklos vadovo, kuris yra savo srities geras profesionalas ir, kaip aš sakau, dirbantis tyliai. Tai yra dirbantis su savo bendruomenė, susikaupęs, padedantis spręsti pačiai mokyklos bendruomeniai kylančias problemas. Ir ieškant atsakymo, o koks turėtų būti mokyklos vadovas, aš turbūt norėčiau pasakyti, kad mokyklos vadovo lyderystė tai yra toks pakankamai ilgas turbūt ir sudėtingas kelias, kurį praeina kiekvienas mokyklos vadovas. Iš tiesų, kai mokyklos vadovus mes atrenkam užimti šią poziciją, dažniausiai vertinam turbūt jų vadybinius gebėjimus ir profesinės kompetencijas, bet tai yra tik tai startas, tai yra pradžia. Toliau iš tiesų yra mokyklos vadovo veikla jau savo bendruomenėje, kai mes tikimės, kad mokyklos vadovas pirmiausia turėtų savo mokyklos veiklos viziją, kryptį, kad jis gebėtų savo mokyklos bendruomenę įkvėpti ir sutelkti tokios mokyklos ateities vizijos kūrimui, kad jisai savo asmeninių pavyzdžių ir asmeninių įsipareigojimų skatintų ir savo kolegas siekti tos užsibrėžtos vizijos, kad jis įgalintų veikti ir kitus mokyklos bendruomenės narius ir kad jisai dalintųsi savo lyderystę. Ir iš tiesų šitame kelyje atsiranda ir vadinamoji instrukcinė lyderystė, kuriai mes neturim gal tokio gražaus vertimo, bet iš mokyklos vadovo mes turbūt tikimės labai, kad jisai būtų orientuotas į mokymą ir mokymąsi, kuris vyksta mokykloje, kad jis iš tiesų būtų ugdymo proceso
toks vedlys, generatorius, parama ir toks mentorius savo mokyklos mokytojams, nes tikrai mokymo profesionalai yra mokytojai, bet parama iš mokyklos vadovo yra be galo svarbi. Ir iš tiesų dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad šitame kelyje turbūt reikia suprasti, kad mokyklos vadovas neveikia vienas, jisai dalinasi savo lyderystę ir mokykloje visą laiką yra santykiai tarp tų žmonių, kurie užima formalias vadybinės pozicijas ir tų mokytojų iš esmės, kurie prisideda prie mokyklos veiklos vystymo, prie mokyklos kaip organizacijos vystymo. Ir tada tokioje mokykloje randasi bendras žinių kūrimas, tinklaveika, pagalba vienas kitam. Ir iš tiesų šitą kelią nueiti turbūt reikia ne 1 metų. Ir reikia ir stiprios tiek asmenybės, tiek turbūt papildomų kompetencijų ir gebėjimų. Ir mes manom, kad šitas kelias yra prasmingas vien dėl to, kad į mokyklos vadovą, į pačią mokyklą mes žiūrime ne kaip į pastatą, bet jame veikiančią mokyklos bendruomenę. Ir toje mokyklos bendruomenėje yra turbūt labiausiai matomas, tai yra pats mokyklos vadovas, bet tam, kad jisai galėtų sėkmingai veikti, jam reikalinga ir tam tikra valdymo komanda. Tai yra kolegos, pavaduotojai, mokytojai ir kiti mokykloje dirbantis darbuotojai, kurie padėtų mokyklos vadovui generuoti viziją, padėtų priimti sprendimus, diskutuotų dėl jų ir panašiai. Tik tokioje mokykloje mes galim iš tiesų tikėtis, kad rasis bendradarbiaujantys mokytojai, besiburiantys į tokias mokytojų profesinės bendruomenės, kurios būtų skirtos arba kurios spręstų konkrečioje mokykloje konkretiems mokiniams kylančias ugdymosi problemas. Ir tada mes iš tiesų galėtume pasiekti, jog atsirastų mokyklose į vaiką, į mokinį orientuotas ugdymas. Ir iš esmės šiandien ir šiuo projektu mes tikime, kad į jį mes esam pakvietę ir čia šiandien yra susirinkę tie mokyklų vadovai, kurie tikrai geba telkti savo mokyklų bendruomenės į vaiką orientuotam ugdymui, matant įvairių vaikų įvairovę, tiek gali būti tiek labai gabūs vaikai, tiek vaikai turintys specialių ugdymosi poreikių ar turintys kažkokių kitų problemų, su kuriomis jie susiduria. Ir šituo projektu mes iš tiesų siekiame padėti jums tapti geresniais ir stipresniais į ugdymo procesą orientuotais mokyklų bendruomenių lyderiais, labai paprastai tikėdamėsi elementariai, kad jūs paskui galėsite padėti ir savo kolegoms, tai yra tiems mokyklų vadovams, kurie šiandien dienai į šį projektą dar neįsijungia, bet lygiai taip pat susidurs su tuo pačiu iššūkiu, tai yra atnaujintų programų įgyvendinimu. Tai kaip mes keliaujam prie atnaujintų programų, aš tada žodį perduodu savo kolegijai Rūtai. Rūta, negirdim? Taip, tuoj pabandysiu susitvarkyti su garsu, nes kaip visą laiką prie darbo kompiuterio iššoka daugybė langų. Tai ačiū labai, miela Jolanta, ir pabandysiu tiesiog pratęsti mintis, pasidalindama su jumis savo skaidrėmis. Tikiuosi, kad jas jau matote. Ir šiandieną tiesiog pabandysiu aptarti tai, kas jau vyksta. Ir kaip vyksta ugdymo turinio atnaujinimo visi tie procesai. Noriu tai pasakyti, kad taip jau nutiko, kad Britų tarybos projekte startavau dar kaip mokyklos vadovė, o dabar teko perimti estafetę pačiai praktiškai iš savęs, darbuojantis jau nacionalinėje švietimo agentūroje.
Tai kokiagi eiga? Jolanta jau minėjo, kad pasirengimo darbai prasidėjo senokai, netgi 2017 metais, o man teko būti liudininkiai gana aktyvaus pedagoginės bendruomenės įsitraukimo į šios procesus ir praktiškai 2019 metais, kuomet jau buvo pradėti ir rengti pradinio pagrindinio ugdymo bendrų programų projektai pradėti rengti, kada vyko esminės diskusijos, kuomet ir mokytojų asociacijos, ir vadovų asociacijos įsijungė į šitą veiklą kaip labai aktyvūs partneriai. Tai kaip buvusią ilgametę mokyklos vadovę, mane džiugina tai, kad mokyklų vadovai iš tikrųjų aktyviai įsitraukė į visus šituos procesus. Nes daugelį metų mes žinom, tie, kas dirbo ne vienerius metus lietuviškose mokyklose, daugelį metų mokyklos vadovas buvo tiesiog geras ūkininkas, funkcionierius, kuris kažkiek tai stengdavosi domėtis tai, kas vyksta ugdymo turinyje, bet vis dėlto jo galvos skausmas buvo ne vien tik tai bendruomenės būrimas ir kūrimas, ne vien tik tai efektyvus ugdymo proceso užtikrinimas, bet daugybė tokių įvairiausių ūkinių, teisinių ir procedūrinių veiklų. Ir šiandieną aš džiaugiuosi, kad mes jau kalbam apie mokyklos vadovų tiesioginį įsitraukimą į ugdymo turinio procesų valdymą. Ir labai džiugu, kad nemaža dalis ir čia šiandieną esančių mokyklų vadovų yra tiesiogiai įsitraukę į ugdymo turinio atnaujinimo visas procedūras ir darbuojasi po nacionalinės švietimo agentūros ekspertų komisijų vėliavom. Taigi darbai prasidėjo 19 metų lapkritį ir šiai dieną mes jau turim tokią situaciją, kad turim jau tikriausiai gal ir kokį trečią variantą atnaujintų bendrojo ugdymo programų, kurios yra paskelbtos nacionalinės švietimo agentūros puslapyje galima surasti ir galima surasti puslapyje mokykla 2030. Ir labai džiugu, kad daugybė asociacijų, mokyklų vadovai teikė siūlymus, kągi reikėtų patobulinti, kalbant apie skirtingų dalykų programas. Šiandieną mes jau žygiuojam link pasirengimo įgyvendinti atnaujintas programas, nes prasideda ir tyrimas, ir mokymai vadovams, ir savivaldybių komandoms, ir visi kiti procesai. Ir tikimės, kad visas šitas veiklas įgyvendinus ir dar šiek tiek pakoregavus tam tikrus procesus, nuo 2023 metų galėsim judėti link tiesioginio ugdymo turinio įgyvendinimo. Turbūt esminiai dalykai, ką jau minėjo Jolanta, tai bendrosios programos, ką norėčiau dar kartelį akcentuotos, yra grįstos kompetencijomis ir tikrai užtruko nemažai laiko ir buvo sulaužyta nemažai iečių diskutuojant, kokios kompetencijos ir kaip jos turėtų būti įgyvendintos, o šiuo metu dar ir diskutuojama, kaip jos turėtų būti įvertinamos, tos moksleivių kompetencijos. Turbūt esminis dalykas laisvė ir atsakomybė, 70% privalomo ir 30% pasirenkamo mokymo turinio, kur mokytojas ir pati mokykla turi veikimo laisvę. Viena vertus laisvė yra lygybės ženklas su atsakomybė, antra vertus tikrai labai dažnai tenka girdėti, kad mokytojai norėtų turėti ir naudotis vieno mygtuko principu, paspaudus vieną mygtuką, kad atsiverstų visos programos, mokomos medžiagos, klasės darbai, namų darbai ir galbūt netgi mokytojas robotas, kuris pasufleruotų, ką reikėtų daryti konkrečiai pamokoje. Bet vis dėlto manytume, kad tas 30% privalomo pasirenkamojo mokymo turinio galėtų tarnauti ir ugdymo proceso individualizavimui, ir įtraukčiai stiprinti, ir pagalbai mokymui. Dar vienas svarbus aspektas, į kurį iš tikrųjų programų rengėjai kreipia didelį dėmesį, tai tarpusavio programų dermė, tai yra integraciniai ryšiai. Ir be abejo įvardinti, kalbant apie vertinimą, ko mes siekiam, ko mes vaikus turėsime išmokyti, tai tie 4 pasiekimų lygmenys. Norėčiau pasakyti, kad nacionalinėje švietimo agentūroje yra sudaryta tokia tarpžinybinė kartu su švietimo mokslo ir sporto ministerija redakcinė komisija,
kuri labai dėmesingai skaito visų dalykų programas, ieško vienovės tose programuose ir siekia, kad iš tikrųjų programos būtų suprantamos, aiškios ir įgyvendinamos mokyklose, tiek mokytojams, tiek ir mokyklų vadovams. Jau minėjau, kad programų projektai yra paskelbti puslapyje Mokykla 2030, ten pat paskelbtos ir metodinės rekomendacijos, taip pat darbuojamasi su priešmokyklinio ugdymo programa ir vidurinio ugdymo programos bendrosios programomis ir metodinėmis rekomendacijomis, kurias parengsime iki šių metų pabaigos. Na ir 22 metais jau laukia bendrųjų programų patvirtinimas ir tuomet tos programos keliaus tiesiogiai į mokyklas. Na, prieš porą savaičių teko dalyvauti Vilniaus miesto mokyklų vadovų metinėje konferencijoje, kur buvome paprašyti tiesiog pasakyti, tai kągi reikia daryti mokyklų vadovams, kad tos bendrosios programos, kurios ateis į mokyklas visai netrukus, nes nespėsim apsižiūrėti, kaip praeis tie metai, būtų įgyvendinamos efektyviai. Mūsų siūlymas pirmiausiai skaityti. Kadangi buvau 2009 metų bendrųjų programų, vidurinio ugdymo programų, vienos iš programos bendra autorė, tai teko pačiai susidurti su tokia situacija, kad įdiegus tas programas po metų, važinėjant po Lietuvos miestus, miestelius ir kaimus ir šnekantis su mokytojais apie tai, kaip jiems pasiteisino programos, kokias sėkmes jie patyrė arba su kokiais iššūkiais susidūrė, nemažai nustebino toks dalykas, kad kai kurie mokytojai, dėja jų buvo nemaža dalis, tiesiog tų naujų programų nebuvo skaitę. Tai mūsų labai didelis prašymas mokyklų vadovams tiesiog skirti laiko su savo bendruomenėmis mokyklose ir tiesiog perskaityti tas programas, nes greičiausiai esminių didelių pokyčių nebus. Be abejo, pasiūlymų mes ir toliau laukiame. Na, o šiuo metu mes jau judame į bendrųjų programų įgyvendinimo tyrimą, kurį atliks visus šios mokslo metus, yra atrinktos mokyklos. Na ir tikslas išsiaiškinti, kaip mokytojai pasirengę įgyvendinti naująjį turinį ir identifikuoti, kokios reikia pagalbos. Tai mes labai tikimės, kad mokykloms pavyks tam tikrus epizodus, tam tikrus fragmentus programų išsibandyti kartu su moksleiviais, pasižiūrėti, kaip vertinti tas kompetencijas. Na ir tyrėjai, kurie darbuosis šioje grupėje, mes labai tikimės, jie ruošia ir klausimyną, ir darbuosis tiesiogiai su mokyklomis. Ir pateiks rekomendacijas ir rengėjų grupėms, ir ekspertų komisijai, ir redakciniai grupiai, į ką dar reikėtų atkreipti dėmesį ir ką dar galima būtų bendrosiose programuose pakoreguoti. Tai vienas labai didelis ir mane asmeniškai džiuginantis dalykas, kad tikrai turime, mano galva, pakankamai laiko išsianalizuoti ir pasiruošti. Ir jeigu labai dažnai vadovų tarpe, aš ir pati girdėjau ne vieną kartą, mes šnekėdavom apie tai, kad parašom programas ir tada skubiai jas turim įgyvendinti, tai šiuo atveju turim visiškai kitą situaciją, mano galva nepaprastai palankę mokykloms, tam, kad galėtume judėti link sėkmingo programų įgyvendinimo. Na, o kalbant apie profesinį augimą tiek mokytojų, tiek mokyklų vadovams, tai džiugu, kad jau spalio mėnesį, na ir šiandien turim tokį puikų įvykį, prasideda mokymai, tai ir mokyklų vadovams tęstiniai mokymai, mokymo lyderystė, ugdymo turinio atnaujinimo įgyvendinimui, ir savivaldybių komandoms, ir pedagogams, turininiais klausimais, vertinimo kompetencijų stiprinimui, kalbant apie dalykų naujoves taip pat. Na ir be abejo, Jolanta jau minėjo, kad be programų ateina visas pagalbos paketas, pasitarnausiantis mokyklos bendruomenėms programų sėkmingam įgyvendinimui. Tai yra kuriamos skaitmeninės mokymosi priemonės, yra ir atnaujinamos anksčiau naudotos priemonės, žiūrint į naujasias programas. Taip pat ministerijoje yra inicijuotas priemonių rengimas tikslinėms grupėms,
tai yra tautinių mažumų gimtųjų kalbų, specialiųjų poreikių vaikams. Na ir mūsų taip pat ir mano jau minėtas pasiekimų vertinimas ir šios sistemos pokyčiai. Taigi darbo grupė šiuo metu darbuojasi ir pasiūlymai bus parengti iki 22 metų sausio mėnesio, kurie įsigaliotų tik nuo 25 metų. Tai čia yra svarstoma nacionalinių mokinių pasiekimų patikrinimų privalomumas ir panaudojamumas pasiekimams gerinti, pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimo vaidmuo, priimant mokytis pagal vidurinio ugdymo programą. Taip pat kalbamės ir apie brandos egzaminus, apie kaupiamą įvertinimą, apie naujų vertinimo įrankių atsiradimą, apie elektroninį testavimą, elektroninės vertinimo sistemos galimybės, bandymus ir plėtrą. Tai iš tikrųjų iššūkių yra nemažai. Šita informacija visa yra vieša ir prieinama. Tiesiog naudodamasi proga noriu dar kartelį pakartoti informaciją, kad ją galite surasti portale Mokykla 2030. Na, o nacionalinės švietimo agentūros specialistai, mes visi esam pasiruošę išgirsti jūsų klausimus, išgirsti jūsų teikiamus siūlymus, kviečiam diskusijai, kviečiam ir tikimės labai aktyvaus įsitraukimo. Ir kaip jau minėjau savo pasisakymo pradžioje, jeigu anksčiau mokyklų vadovai buvo daugiau ūkininkai ir domėjosi statybomis, remontais ir renovacijomis, šiuo metu matom situaciją, kad mokyklų vadovai labai dažnai turi užsiimti moksleivių testavimu ir COVID situacijos suvaldymu mokykloje, bet labai norėtųsi tikėtis, kad šita situacija nebus amžina. Ir manyčiau, kad mokyklų vadovai yra tikrai verti keliauti į naują, į aukštesnį lygmenį ir būti tais lyderiais, kurie galėtų būti ugdymo turinio atnaujinimo bendraautoriais, kūrėjais ir įdiegėjais, puoselėtojais ir labai sėkmingais įgyvendintojais Lietuvos mokyklose, nes vadovas tai ne vien tik tai gaisrus gesinantis gaisrininkas, tai pirmiausiai kūrėjas, tai pirmiausiai vizionierius, mąstantis ir kuriantis atvejai. Na, o tai, kad Lietuvoje yra daugiausiai krepšinio ir švietimo ekspertų, turbūt tik tai dar labiau patvirtina mums tą žinią, kad esam nepaprastai svarbus visoje toje sistemoje, visoje sistemos grandyje, todėl kviečiu visus labai aktyviam bendradarbiavimui, juolab, kad ir Švietimo mokslo ir sporto ministerija ir nacionalinė švietimo agentūra esam tikrai atviri visiems jūsų konstruktyviems siūlymams ir be abejo konstruktyviai kritikai. Ačiū. Tai labai dėkoju kolegiams Jolantai ir Rūtai. Na, turbūt visi suprantame, kad ugdymo turinio atnaujinimas ir bendrųjų programų atnaujinimas tai yra tiesiog tik tai, tai yra šerdis, aplink kurią sukasi daugybė įvairiausių darbų ir kitų reformų, ar ne? Tai ir vertinimas, ir vadovėliai, ir mokytojų rengimas, ir daugybė procesų iš tikrųjų yra paleisti ministerijoje. Na ir jums puikiai pavyko tą kompleksiškumą atskleisti per tokį trumpą laiką, tai dar kartą dėkoju. Bet dabar norėčiau pakviesti mūsų koleges iš Jungtinės karalystės. Kaip žinia, visada vykdant reformas labai norisi pasižiūrėti, o kaipgi kitos šalis, ką daro kitos šalis, kaip joms sekasi šitam reformų kelyje. Galbūt galima kažko išmokti ir mum ir pasinaudoti patirtimi. Tai aš noriu pakviesti dvi kolegės, dvi ekspertės, kurios jau lietuviškai auditorijai yra pažįstamos iš ankstesnių projektų. Tai dvi profesorės Alma Harris ir Michelle Jones iš Waleso, kurios maloniai sutiko pasidalyti tą patirtimi, kasgi vyksta Wales ir kasgi vyksta už kitose šalyse, už Lietuvos ribų, kaipgi šalis sėkmingai vis dėlto išsprendžia tas problemas, su kuriomis ir mes čia Lietuvoje susidurime ir bandome spręsti. Tai labai ačiū visoms jums, kad sutikote mus pasidalinti ir, kviečiu. Tai Dialma, the floor is yours. You're welcome. Okay, thank you very much indeed. And it's a huge privilege to be here and to have the opportunity to listen to Thomas, Jolanta and Ruta, because
what you're proposing is not just impressive, but it's very important. And I think there are lessons that we can learn from Lithuania, as well as giving some of our knowledge and expertise to you. I'm going to start the presentation, and my colleague, Professor Michelle Jones, will talk a little bit about the curriculum change in Wales, and to try and sort of get a sense of what we are doing in relationship to that curriculum reform. So there are very, very strong parallels between our two countries, and it's an imperfect exercise, as you know, and quite a challenging one. So I'm going to start by saying a little bit about, my slides are not moving. Right, okay. I'm going to say a little bit from my research background and my work at the policy level about what we know about successful systems. And it's really to contextualize the work that you're doing in Lithuania and to highlight why it is so very important. What we know about successful systems, well, we know that the quality of any education system cannot exceed the quality of its people. In other words, your system cannot outperform the quality of your teachers and your school leaders. Already we've heard how important your teachers and school leaders are in this curriculum reform effort. And what I liked about Ruta's presentation was she talked about leadership as leaders as being creators. And I think that's absolutely right, because in Wales, the curriculum is being co-constructed with the profession. And I think it's reflected in the reforms here in Lithuania too. But what we know from system reform around the world globally is that the only way to improve student outcomes, student learning outcomes, is to improve the quality of teaching. And the only way to improve the quality of teaching is to look at the pedagogy and the curriculum. And this is what you're doing in Lithuania. And this is why it's so very important. You are absolutely doing the right thing, because around the world, we know that many systems are tweaking their systems, but actually it's curriculum reform and pedagogical reform that gets you those better student outcomes. We also know that our best education systems around the world focus on equity and excellence. And again, I was struck by the presentations, and I think it was Ruta or Yolanda, sorry if I've got that wrong, who said something very profound, and it speaks to this point about equity. Every child observed and noticed. And I cannot think of a better definition of equity than that. But accompanying equity is excellence. And I think that's what this curriculum reform speaks to, the need to do better, to do more for young people in Lithuania, to strengthen the system through this curriculum reform process. We know that there are some right drivers. In other words, there are things that systems do that really do improve performance. And one of those things is capacity building. You've already talked about the need for professional training, professional learning, and Michelle's going to talk a little bit about that in the context of Wales. But you've also talked quite, I think, inspirationally about teacher-led change, about schools having freedom and responsibility. And again, I think that's a marvelous way of encapsulating, what's negotiated and what's not negotiable within the curriculum. And I'm going to really talk for a few more minutes about leadership, because your leaders are, as you rightfully said, critically important in this endeavour. Evidence is that school leadership is second only to classroom teaching as an influence on student learning. So if there were only two things that you could powerfully do within your system, it would be to improve the quality of teaching through your curriculum reform and to give your leaders within the system the possibility of helping that system to improve through the co-construction and the co-creation of your curriculum. So again, what I'm trying to say here is you're absolutely right to be focusing on these aspects of your system level change.
What we know is that leadership is the key to school and system transformation. You cannot have any organizational change, any system change without leadership being absolutely central to that work. And we've got many leaders on the webinar today. And what I want to say to you is that you are critical in ensuring that this reform is implemented and delivered in the best way possible. Professional learning communities. We've also talked a little bit about schools as professional learning communities, and that's bringing together the collaborative, the collective, and the connected power of leaders and teachers working together. But ultimately, what we know around the world is leading curriculum and pedagogy is at the heart of school and system success. And that's why so many systems around the world, including Wales, are doing exactly what you're doing, trying to raise the bar by giving teachers the responsibility, the accountability, and the creativity around your new curriculum. I'll hand over to Michelle. Hello, everybody. It's lovely to be with you again this morning. And as this is a joint presentation from Wales, then it means that you're going to see Alma's face, but you're going to hear my voice. So just bear with us on that one. Wales began a review of the curriculum back in 2014. The report, called Successful Futures, was published in 2015, and it identified radical changes to our curriculum and assessment arrangements in Wales. The new curriculum is based on 4 clear purposes that detail the way that we want our learners to be. And also, instead of a curriculum based on subjects and content, which is what we've all been used to, the new curriculum comprises 6 areas of learning and experiences. Now, there are almost 27,000 teachers in Wales. And as I've said, over the past 30 years, we have all been used to delivering a curriculum that was subject-based. So it was clear from the outset that the Welsh Government needed to provide various professional learning support packages for teachers and leaders in Wales. And I'm going to share some of these with you this morning. Next, please, Alma. For some reason, unfortunately, it seems that the PowerPoint has frozen. So bear with me. Technology. Can you just talk, Michelle, to the 4 things? Alma, may I suggest that you stop sharing and I'll screen share? Okay. Wonders of technology. Okay, so I think now that you can also now see me as well as my slide. So the first thing that I wanted to share with you is that in 2018, the Welsh Government launched a national approach to professional learning. It was recognised that if all teachers and school leaders were to engage in the educational reform process, that a fully funded support package was to be introduced. And there are 8 elements to the national approach, and funding is available to schools in order to support the implementation of the new curriculum. And I'm just going to share 3 of these strategies with you today, because these are strategies that I have been directly involved in. The first strategy is known as schools as learning organisations. There is much written by the OECD
on schools as learning organisations, and Wales invited the OECD to come to talk to our schools, to talk to our universities, to talk to all of our regional staff, so that we could create a model for Wales that would enable all schools to become successful learning organisations. And the whole purpose of schools becoming learning organisations is to prepare for the implementation of the new curriculum in 2022. There are 7 dimensions that highlight the goals and the processes for schools to work their way through in order to transform into truly effective learning organisations. Each year, a school completes a survey, and the results of that survey identify various professional learning opportunities that the schools could engage with to prepare them for the new curriculum. One of those programmes is known as the National Professional Inquiry. Alma and previous presenters have already mentioned professional learning communities, and Wales had previously introduced a programme of professional learning communities. This time around, Wales has gone one step further in launching a professional inquiry programme whereby schools were partnered with a university in Wales. And so this programme, which is called the NPEP programme, was launched in 2019, and schools were clustered together according to their inquiry themes and were then supported throughout their inquiry journey with a dedicated team from a university so that they could engage with research, engage in what was going on elsewhere nationally, and that they could then map out their inquiry with the new curriculum, but had external experts who were partners in the universities. And as I said, Swansea University, we have been working with almost 100 schools across Wales on this particular programme. The last programme that I want to share with you is a qualification rather than just a programme, and this is called the Rationale MA Education Wales. And this is an academic master's programme that the Welsh Government back in 2018 asked all universities in Wales whether they could collaborate to produce an academic programme for teachers that would help them with the realisation of the new curriculum. And so 7 universities in Wales did work together to produce the National Masters Programme. The Welsh Government were also collaborators in the programme, and they fully fund 500 places every year for teachers and school leaders to undertake this qualification. And I am very pleased to say that this programme has now been fully implemented, and it launched in September across Wales, and there are almost 400 teachers and school leaders and other educators from our regional staff who are engaged in the programme. The last thing that I want to say to you relates to the timeline that you can see at the bottom of the screen. Originally, when the review of the curriculum was undertaken, the timeline that was set was September 2021 for the implementation of the new curriculum. But because of the various support packages, the professional learning packages that were introduced to teachers, and because of the pandemic that hit the country, then the timeline has now been revised. And as you can see there, the first cohort to fully undertake the curriculum will now begin in 2022, and then all schools will fully implement the curriculum in 2026. So, Alma, back to you.
Okay, I guess I just want to conclude the presentation by reminding us of the importance of teaching and learning, or pedagogy, within this new curriculum. I think it was Ruta who talked about instructional leadership, and that's leadership that really focuses primarily on the quality of teaching and learning. And what this slide actually says is that curriculum is important, absolutely, but that pedagogy is also very important. And the two things should go hand in hand in terms of implementation. So the curriculum is the structure, the pedagogy is the delivery, and we mustn't forget the importance of pedagogy as the driver behind any curriculum reform. Next slide, please, final slide. So here are some final considerations, not just for us in Wales, but I think for you in Lithuania. And Michelle has spoken about the importance of professional capacity. And I think we can't expect a system just simply to produce a new curriculum. It requires professional skill, will, and capacity and persistence to do this. So an investment in professional learning is absolutely key and so important. The second point is about pace. Very often there's a desire to do things quickly, but I think when you're talking about curriculum reform, we need to think about embedding that curriculum. So maybe going a little bit slower, but more deeply is what we should be thinking about. And my final point is the potential. I mean, I have been inspired today by the presentations that I've heard. And I think that Lithuania is absolutely on the right track. And I really look forward over the next few years to watching the potential of your system really realize curriculum change so that every single learner in Lithuania achieves far more and in an equitable way also. Thank you. Thank you so much, Alma and Michelle. We are also inspired by your presentation, and I'm especially grateful for Dylan Williams' citation, because it's really important what he says. And we have recently translated his book, Embedded Formative Assessment, into Lithuanian, and our teachers and schools and headmasters, they all have the possibility now to read and learn from his ideas. Thank you so much. Now I turn to Lithuanian again. Norėčiau pakviesti dar vieną mūsų kalbėtoją šiandieną. Tai yra mūsų ekspertas, Britų tarybos ekspertas, Chris Tweedle, kuris taip pat yra iš Waleso ir turi labai didelę patirtį ir ilgą patirtį vadovavimo mokyklų tinklui, netgi Walese ir mokyklai, ir turbūt jis ir pats gali tiksliau papasakoti savo patirtį, tą ir padarys. Krisas iš tikrųjų tai yra tas žmogus, tas asmuo, kuris vadovauja visam projektui, kuris yra pagrindinis šio projekto ekspertas ir jau visus metus dirba Lietuvoje su mūsų atrinktų vadovų grupe, padėjo jiems pasirengti, tapti, taip vadinamais treneriais, konsultantais, nežinau, kaip čia lietuviškai geriau pavadinti. Tai Krisas papasakos, kas buvo nuveikta per šitos metus ir trumpai apžvelgs, pristatys tuos rezultatus. Tai kviečiu Krisą. Chris, the floor is yours. You're welcome. Thank you very much indeed, Irena. And it's wonderful to be part of this event. I've been involved now with helping the ministry and with the agency back since January last year, so nearly 2 years. And the project was launched last June, and that's been marvelous to be involved. And I feel that the presentations today have already shown how far we've come in that time and how well things are moving in Lithuania for the outcomes for young people in your schools. It was also great to hear, not just from Jolanta and Ruta, but from Alma and Michelle.
And I worked in Wales, and Alma and Michelle, I was lucky enough to work with them while I was in Wales. And there are great things happening in Wales too. And it's wonderful to see that both countries, Lithuania and Wales, are pointing in the same direction and making the same kinds of decisions that are for the benefit of the young people in both our countries. And so that's been great. My background is as a school principal, and then working as an advisor for the UK government, and then becoming a civil servant. I'm going to work in Wales and in England. And then more recently, I've been working with the British Council as a consultant on system leadership in schools in different countries around the world. And it's a privilege to be with you here today, and a privilege to be working with you in Lithuania. So first of all, what I'd like to do is to talk about what we've got to so far and how we've come to today. So we are in the middle of a 2-year EU-funded project that started in June 2020. And as Alma so eloquently said already, we know from the research that the importance of school leadership is hugely important to the quality of education that happens in schools around the country. And that school leadership is second only to classroom teaching as an influence on pupil outcomes. And that is very, very important to all of us, because that's the way in which we can actually make a difference to the pupils in our schools. And instructional leadership is a key part and a key aspect of school leadership, and critical to raising outcomes. And one of the things that people were telling me when I visited Lithuania was that school principals, head teachers wanted to be more system leaders in leading teaching and learning. And they wanted to find ways where they did less of the bureaucratic administration and were able to concentrate more of their role on the leadership of teaching and learning. And so for the last year, I've been working with colleagues to help to do that in Lithuania. So first of all, let's think about what we mean by instructional leaders. What do instructional leaders do? They work and establish clear educational goals for their school that are compatible with the national education system. They take a leading role in the planning, the monitoring, and the evaluation of the curriculum in their schools. And they become personally involved in evaluating the quality of teachers and teaching in their schools. Instructional leaders concentrate on the impact that their teachers and teaching and learning is making to improve pupils' learning. And there is also the opportunity to look as instructional leadership to improve learning and teacher effectiveness by finding ways to engage more students in their learning in the classroom, by head teachers and school principals to coach their teachers and to try to get them to improve their skills. As Alma and Michelle have talked about, the importance of developing professional skills for the teachers, and also to effectively manage the curriculum and the resources that are available. So since June last year, we have worked with a group of 29 school principals, mainly school principals from Lithuania. And these people were identified and selected and volunteered to become a part of a course on instructional leadership during the first year of the project. The participants in year one piloted the training materials and the key components of instructional leadership between June last year and May this year. And these 29 participants have helped to develop a toolkit to help other school leaders to train other Lithuanian principals during the second year of the project.
we originally, obviously, decided to design this project for face-to-face training. But in the end, we delivered the whole of the first year of the project completely online. And that's where we are today. So these 29 people have worked with myself and colleagues to develop a toolkit that you will be using in year 2 of this project to refine it and to become involved in this co-construction of the curriculum development for the next year of the project. So we've developed a toolkit with 8 parts, 8 modules. And the first part is the rationale for developing leadership and teaching and learning to support the introduction of the curriculum renewal process in Lithuania. The second part of the toolkit is to help lead and manage change to implement the reforms, and then ideas of how to support strategic planning, monitoring and evaluation in your schools, materials to help with coaching and mentoring staff in your schools, ideas about working in partnership with stakeholders, and then probably the 2 most important things: leading teaching and learning, designing the curriculum, deciding what's going to be part of the 70%, what's going to be part of the 30%, and then how that is delivered in the classroom, leading and teaching and learning, the pedagogy, the didactics of how you actually achieve change. And then I think something that we've all learned a great deal about, particularly in the last 2 years, has been the importance of digital literacy and also blended learning, and be able to use IT to support the face-to-face contact in classrooms. And so what we have achieved, what we have done so far, is we've had the first year participants, the 29 people who've worked with us for a year, have actually helped, and they have developed these 8 modules of professional learning that we can now test in year 2 of the project. And that's what we'll come on to shortly. But before that, we felt it was important to hear from some of the people who've actually been involved from Lithuania in the first year of the project. And I'll hand back to Irena to introduce these principles to you. Thank you, Chris. Taip, tai iš tikrųjų dabar įgirdėjote tuos pagrindinius siekinius ir tuos pagrindinius darbus, kurie buvo pasiekti per pirmosius projekto metus. Na, o dabar atėjo laikas pasižiūrėti, o kaipgi iš vidaus, kaipgi jautėsi mūsų dalyviai, tie būsimieji treneriai, kurie mokys kitus vadovus, kaip jie jaučiasi, ar jie jaučiasi pasiruošę, kaip jiems ta metų trukusi patirtis mokymosi. Ką galėtumėt papasakoti apie jūsų, kas buvo gerai, kas buvo blogai, tiesiog tikimės, kad iš tikrųjų pasisėmėte daug geros, įdomios patirties ir su jie dabar pasidalinsite. Tai aš kviečiu Elmyrą Jurkšaitienę, matau, kad jau įsijungus Tauragės Railių progimnazijos direktorę, ir Irmą Kačinauskienę iš Prienų Žiburio gimnazijos. Tai kolegės, prašom. Sveiki visi, pradėsiu aš, o paskui mano mintis pratęs Elmyra. Tai iš tikrųjų mums smagu, kad mes sudalyvavom ir toliau dalyvaujame, ir tokia galimybė pasitaikė mokytis programoje Parama mokyklų vadovams ugdymo turinio reformos Lietuvoje lyderiams. Na ir žinoma, tai labai stipriai įpareigojo. Bet kalbant per tuos pirmus metus, kaip mums sekėsi ir ką mes iš tikrųjų savo išmokome, tai pirmiausia, galiu sudėlioti tokius 3 stalčiukus. Tai yra pasikartoti,
pasidalinti ir išmokti. Nes taip mes iš tikrųjų ir mokėmės. Mes kartojome tai, ką mokame, dalinomės su kolegomis savo patirtimi ir, žinoma, mokėmės naujų dalykų. Ir galiu pasakyti, kad jau čia ne kartą nuskambėjo mokyklos lyderystė arba mokyklų vadovų įtaka mokinių pasiekimams, kad tai yra tikrai antras pagal svarbą po mokymosi klasėje veiksnys. Ir gerbiama Jolanta taip pačiai minėjo, kad ugdymo procesų vedlys yra mokyklos vadovas, kuris dirba su veiklia bendruomenė, įgyvendinant į mokinį orientuotą ugdymą. Taip pat ir Rūta tą patį sakė, ir mes iš tikrųjų kaip vadovai, galiu pasakyti, spirgame iš vidaus, kad tikrai turbūt atėjo tas metas Lietuvoje, kai mes turime pasakyti, kad reikia pereiti nuo ekonomikos valdymo, dar kitaip administravimo lyderystės, prie to tiesioginio įsitraukimo į ugdymo turinio valdymą. Tai yra lyderystę mokymui ir mokymuisi. Tai trumpai apžvelgiant, galiu pasakyti, buvo tokios pagrindinės mokymų temos. Tai yra strategijos, vizijos ir krypties kūrimas, vadovavimas ir pokyčių valdymas, lyderystė veiksmingam mokymui ir mokymuisi, planavimas, stebėjimas, vertinimas, darbas su partneriais ir kitomis suinteresuotomis šalimis, skaitmeninio raštingumo įsisavinimas. Aš tiesiog perbėgsiu per tuos metus ir labai norėčiau užnorinti vadovus, kurie neturėjo galimybės dalyvauti šitoje programoje, būtent rinktis mokymus ir sužinoti kartu ir mokintis kartu su mumis. Tai, ką mes pasikartojome ir viliuosi, kad ir jūs dalyvaudami mokymuose pasikartosite taip pat, tai veiklos kokybės įsivertinimą, tai mokymas ir mokymasis, personalo veiklos valdymą ir pokyčių gyvendinimą, skirtingus lyderystės stilius, efektyvaus grįžtamo ryšio teikimą, fasilitaciją ir patvirtinimo kriterijus, dalinomės mokymuose, kaip iš tikrųjų kurti viziją atsižvelgiant į vykdomą reformą Lietuvoje, apžvelgėme, kokia mokymo kokybė Lietuvos mokyklose, dalinomės, kaip vykdome efektyvų profesinį mokytojų tobulėjimą savo mokyklose, skaitmeninis raštingumas ir mokyklos lyderystė, vadovavimas rezultatyviam mokymui ir mokymuisi, kaip elgtis per sunkius pokalbius. Aš nesiplėsiu į detalės, tiesiog noriu, kad būtų jums įdomu tai sužinoti. Na ir žinoma, išmokome pagrindinių pokyčių ir jų valdymo. Ugdymo programos reformos šviesoje. Tikrai išmokome ir sužinojome ugdymo programos reformą Suomijoje, Škotijoje ir Anglijoje, su kokiais sunkumais susidūrė reformos įgyvendintojai tose šalyse. Taip pat kokybiško darbo kultūros kūrimas, kaip tai padaryti, konsultuojamasis ugdymas ir psichologinio atsparumo formavimas, kaip galime padėti savo, kaip galime padėti mokytojams, kompetencijomis grindžiamų ugdymo programų diegimas Lietuvoje, ugdomo įvertinimų sistemos kūrimas, 10 teiginių apie sėkmingą lyderystę mokyklose. Tai visą tai mes išmokome ir tikrai esame pasirengę tomis žiniomis pasidalinti su jumis. Ir tikrai manome, kad mokyklos vadovas gali įgalinti mokytus atpažinti ir dalinti sėkmingą praktiką su kolegomis. Na ir tada dalintis mokyklos sėkmingų darbų pavyzdžiais pagal atnaujintas bendrasias programas savivaldybės, regiono ir šalies mastu. Mintis iš tikrųjų yra tokia, kad jeigu mes sutelksime jėgas ir tikrai matome, žinome ir suprantame, kad pats laikas yra pakeisti Lietuvoje, tai ką tikrai galime pakeisti ir jaučiame, kad turime pakeisti, tai manau, kad tikrai tą galime padaryti ir tai labai daug priklauso nuo mokyklos vadovo. Tai manau, kad linkiu mums visiems sėkmės būtent šitoje kelionėje. Kaip ir buvo pasakyta, tai yra kelias iš tikrųjų. Ir Elmyra. Gerai, tai aš labą dieną šiek tiek pratęsiu, o ką aš asmeniškai pasiėmiau kaip vadovas iš viso to, kur aš patobulėjau. Nes kaip ir Irma minėjo, mes daug ką pasikartojom, dar daugiau kuo pasidalinom ir tikrai nemažai išmokom. Jau atrodo, kur dar čia beišmoksi kažką, bet tikrai kiekvieną susitikimą per mokymus iš mūsų nuostabių tarptautinių ekspertų, iš savo kolegų mokyklų vadovų pasimokėm nemažai. Tai norėčiau tiesiog akcentuoti tą, ką ir visi mes, apie ką mes visi kalbam. Tai yra, kad
turime suvokti, kad vis dėlto mokyklos vadovas yra pirmiausia lyderis, o ne administratorius ar vadybininkas. Tai kaip ir Rūta sakė, nuo ūkio, nuo bičių ir gaisrų gesinimo, iš tikrųjų laikas pereiti prie vadovavimo mokymui ir mokymuisi. Vis dėlto mokyklos siekis yra pirmiausia mokinio sėkmė. Ir man labai gražiai patiko Jolanta, kaip sudėliojo, nes aš galvojau, kaip tai įvardinti, bet man per visą šitą labai gražiai susidėliojo tai, kad kai mokyklos vadovas asmeniškai įsipareigoja vardan mokyklos sėkmės, tuomet visi procesai irgi labai sėkmingai pajuda, todėl kad jis įgalina savo mokyklos vadovų komandą, jis įgalina mokytojų komandą veikti veiksmingai, jis įgalina kitus suinteresuotus asmenis įsitraukti vardan mokinio sėkmės. Ir tuomet pradedi galvoti, o kur dar gali tobulėti, lyg tai visą tai žinai. Tai žinant visą tai, dar reikia kažkokius ir konkrečius žingsnelius daryti. Tai aš asmeniškai dabar kiekvieną dieną vis galvoju, tai ką aš galėčiau deleguoti kitam, nuo tos rutininės veiklos šiek tiek pabėgti prie to didžiojo paveikslo, kuris be galo svarbus, sudėliojant atskiras detalės tam, kad mokinys pasiektų sėkmę, o mokytojas būtų įgalintas ir galėtų sėkmingai veikti vardan tos mokinio sėkmės. Tai pirmiausia, aš manau, aš ieškau galimybės rasti laiko mokytojui, su mokytoju pakalbėti asmeniškai, kas jam sekasi, kas ne. Tai nėra taip lengva rasti laiko šitoj dienotvarkiai, ypač šiame pandemijos laikotarpį, bet tikrai sąmoningai ieškau to momento, kada būtų galima padiskutuoti, tai kaip tau sekasi, kuo galėčiau padėti. Kitas dalykas, ką aš asmeniškai labai perėmiau, tai prioritetai. Kiekvieną dieną galvoju, tai kas prioritetas, ar dokumentas, ar mokytojas, ar mokinys. Tai tikrai dokumentas lieka paskutiniai vietoj, ne visada tai gerai, bet negalima išsisukti tokioj situacijai. Kitas dalykas, labai svarbu bendradarbiauti su kolegomis mokyklų vadovais. Mes mokymuose pamatėm, ką reiškia kolegos, kiek mes iš jų daug išmokom. O tarkim, mes Tauragės rajone mokytojų vadovai tikrai, mokyklų vadovai tikrai labai bendradarbiaujam ir atsiradus problemai vieni su kitais konsultuojamės ir tiesiog matom, kad mūsų ta patirtis yra šiek tiek skirtinga, kontekstas šiek tiek skirtingas ir tas bendravimas ir bendradarbiavimas, ta tinklaveika tikrai padeda greičiau ir efektyviau spręsti įvairias problemas. Tai pirmiausia problema susijusia su kokybišku ugdymu, nes tai svarbiausia mums. Ir šioj vietoj, kaip ir Rūta minėjo, savo vis norisi priminti, kad aš esu pirmiausia kūrėjas. Nuo manęs priklauso, ar mes trypčiosim vietoj ir įsisuksim į rutiną kažkokią, ar mes tobulėsim ir kiekvieną dieną vis žingsneliu eisim artyn tos numatytos mūsų vizijos ir sėkmės vardan vaiko mokymosi pasiekimo, asmenybės ugdymo ir taip toliau. Tai tas toks sąmoningas suvokimas, ką aš darau šiandien, kiek įmanoma atsirinkimas to, kas svarbiau ir prioritetų sudėliojimas, manau, kad vadovui iš tikrųjų yra labai svarbu ir būtent šitie mokymai dar kartą leido priminti, kad mūsų veiklos laukas yra labai platus. Mes tikrai turim be galo daug atsakomybių, tačiau netgi šitame plačiame kontekste mes turime susidėlioti tai, kas mums svarbiausia. O svarbiausia tai, kad vadovaujam mokymui ir mokymuisi, reiškia mokytojas ir mokinys mūsų matymo lauke turi būti patys svarbiausi. Tai gal ir tiek norėjau pasakyti, kad iš viso to, ką mes mokėmės per tuos metus, tiesiog dar kartą mes buvome sugrąžinti į savo pagrindinę kryptį. Mes vadovaujame mokymui ir mokymuisi. Visa kita padaroma, bet tai nėra svarbiausia. Tai gal tiek. Tai labai ačiū Irma, ačiū Elmyra už pasidalinimą ir priminimą, kas iš ties yra svarbiausia mokyklos vadovui. Ir man atrodo, jūsų šitie pasisakymai tikrai sumotyvavo ir kitus vadovus išbandyti šitos mokymus.
Tai tam, kad mes žinotume ir vadovai mūsų dalyviai, jų yra dar vis tikrai nemažai, virš 200, gautų informaciją apie tai, kasgi laukia jų ateinančiais metais. Mes vėlgi kviečiame Krisą pristatyti šių metų, ateinančių metų programą. Tai Krisai, you're welcome. Thank you very much, Irena. And it was wonderful to hear from Elmira and from Irma about their experiences of working in year one of the project. I know from being a school leader myself that the easy thing to do is to actually get on with the administrative tasks, because that's just easy. The hard thing to do is to actually lift your head up, as we've just heard, to see the bigger picture. And that is what you have all committed to do as part of this second year of the project. And we're so much looking forward to working with you as we enter the second year of this really important project. And I would just like to say thank you to each and every one of you who's going to be involved with us in year two of the project, and to say how important it is, because what you are helping to do is to develop a set of materials that will help all teachers across Lithuania. So you are going to be very, very much involved in system leadership for Lithuania for the years to come. And it's really important work that you will be participating in. So, what to expect? During year one, we've looked at the way in which we can develop this toolkit to help share the learning with other educational leaders in Lithuania, to help introduce the school curriculum renewal program. And so our first year participants are now going to become, instead of trainees, the trainers. And they're going to help you to go through aspects of the toolkit so that you can actually help to develop those ideas and those techniques to be able to use in your schools in the years to come, to help with the introduction of the curriculum reforms. So working with the British Council trainers, we had 29 participants, and they've written these training materials to test during this coming year of the project. There are about 250 of you, education professionals in Lithuania, have agreed to participate in this project this year. And the important thing to remember is that these teaching materials for other teachers can be developed with your experience over the coming 10 months. And so you will personally be involved in contributing to the system leadership in your country. And everybody involved has had the opportunity to play a part in revolutionizing teaching and learning in schools across your country. If we think about the importance of leading teaching and learning, what the toolkit will help us to do is to think about understanding the role of leadership in improving teaching and learning, introducing your new competency-based curriculum, what the impact of high quality teaching and learning can do to improve student outcomes, and what makes great teaching and learning and how to improve it, and to give you the tools to help to monitor and evaluate teaching and learning, and also materials to help coach others in your schools to be even more effective in their teaching and learning in the classroom. And so during the next 10 months, you will actually undertake as trainees 3 of the 8 modules in the toolkit. So in November and December, all of you will receive coaching in the first of the 8 modules. So everybody will be doing the same module in November and December. This will be the rationale for developing the leadership of teaching and learning to support the introduction of the Lithuanian curriculum reforms.
And so how is this going to happen? All of you will be divided into groups of about 30, and these groups of 30 will be coached by 3 of our year 1 participants. So the trainees from last year will become the trainers this year, and you will work with 3 of our trainers to undertake this first session. It's all going to be done online to start with, and there'll first of all be an online training day to introduce the topic. So this will be 2 separate 2-hour online training sessions using the Zoom platform. And that will be then followed up at a later date with a further 2-hour training session using Zoom. That further training session will introduce to you a school-based project that you will undertake in your own schools or perhaps with colleagues in other schools locally. And there's an expectation that you will do about half a day's work to undertake this project. And then, having had time to complete that project, a few weeks later, you will come back with the other 29 trainees in your group and with the 3 trainers and have a further 2-hour Zoom training session. And that will conclude the first module. And so everybody in this next 2 months will undertake the same module. And so one of the 8 modules everybody will do, and we felt it was important to start with the rationale of what you're attempting to do in Lithuania. In January and February, you will undertake a further module. But this time, instead of everybody doing the same module, the same 3 coaches will work with you on one of the 7 modules. And so that means that all of the other 7 modules will be tested, but you will only do one of the modules in January and February, and the same pattern will be followed. There'll be an online training day to introduce the topic, and that will comprise of 2 2-hour online training sessions using the Zoom platform. A few days later, there will be a follow-up training session of another 2-hour training session on Zoom to a half a day. And that will introduce the school-based project, which you will undertake and will expect it to take about half a day's work. And then a few weeks later, there'll be a follow-up 2-hour training session to conclude this second module. So you will, by end of February, have undertaken training on 2 of the 8 modules. And then in March and April, a third of the 7 remaining modules will be undertaken by you using the same pattern. And so this means that by the end of April, everybody involved in year 2 of the project will have undertaken 3 of the 8 modules that will help you to then go back into your schools and work with your teachers and other middle leaders in your schools to implement the curriculum reforms even better than they thought or you thought that you would be able to do. You will also have been able to develop your own professional learning, but perhaps even more important than that, you personally will have made a huge contribution to the education and system leadership in Lithuania. And so it gives everybody the opportunity to actually participate in this project and to participate in the leadership and the system leadership of the curriculum renewal program in Lithuania, so that you will be able to help model and mold the way that young people can be helped to improve their outcomes, and your teachers can be able to help their teaching and learning in the future of the 2-year program. Now, Irena, I've tried to hurry that through because I'm very conscious that we've got 200 people here that may have some really important questions, and the format that we're using doesn't allow question and answer. Yeah. But I'm hoping that there might be some questions that have gone into the chat that either you or I could help to answer.
And just before I do hand back to you, I would just like to say thank you to the team that has helped me in this first year and will continue to help in the second year. I'm just a team leader, but I've been helped by some fantastic members of the British Council team who have worked with the 29 participants in year one. And without them, we wouldn't be where we are today. And my colleagues and I are delighted and just so pleased that we've been able to contribute to these reforms. Thank you. Mm-hmm. Thank you, Chris. And kolegos, aš matau, kad keliat rankas, norit paklausti, tai tiesiog noriu priminti, kad galimybės jūsų išklausyti dabar neturime, tačiau labai kviečiame jūsų klausimus parašyti pokalbių langelėje ir mes pabandysime juos įgarsinti ir atsakyti. Tai kvieščiau tiesiog juos parašyti, kol dar turime laiko, o turime laiko iki 3, mes tikrai pabandysim juos per ekspertą ir aš atsakyti. Kol jūs rašote klausimus, aš norėčiau dar kartą užtvirtinti ir papildomą informaciją naujiesiam dalyviam perduoti, kad jūs jaustumėtės saugus ir žinantis, kur jūs čia patekote ir kas jūsų laukia artimiausiu metu. Taigi, nors ir Krisas tikrai labai išsamei pristatė jums programą ir kaip jūs tuos ateinančius mėnesius būsite mokysitės, noriu tiesiog informuoti, kad iki šių metų, iki spalio 25 dienos, tai yra praktiškai per kitą savaitę, mes sudarysime tas vadinamasias grupes jūsų, apie kurias Krisas kalbėjo, ir mes iš tikrųjų jūs informuosime, kuriai grupė jūs priklausote ir kas bus jūsų tie mokytojai, tie konsultantai, kuriegi direktoriai. Taip pat mes jums atsiųsime informaciją apie tai, kada prasidės jūsų mokymai. Pirmasis modulis, ar ne, apie kurį Krisas kalbėjo, tai yra per lapkričio-gruodžio mėnesį jūs turite visi išeiti tą vadinamą pirmąjį modulį, kuris yra privalomas visiems. Kiti likę moduliai prasidės nuo sausio ir iš tų likusių 7 modulių jūs mokysitės 2 modulius. Tas visas principas toks, koks galiojas pirmajam moduliu, jis bus ir taikomas ir kitiems 2 moduliams. Tai va, matau klausimų, kaip ir dar kol kas tokių dėl organizavimo nėra, tik tai noras sužinoti, gauti daugiau informacijos apie tai, kas čia vyks. Tai gerai, mes kaip ir kalbėjomės, tikrai jums artimiausiu metu pranešim visą informaciją dėl susijusią su jūsų mokymais. Taip pat norėčiau dar priminti, kad šitas mūsų renginys yra įrašomas ir jis yra ir transliuojamas, bet taip pat jo įrašą galėsite pasižiūrėti ir parekomenduoti visiems kitiem kitų mokyklų vadovams, kurie galbūt negalėjo prisijungti, ar pavaduotojams, ar visiems besidomintiems taip pat peržiūrėti ir išgirsti tuos pranešimus, kuriuos mes čia šiandien visi girdėjome. Taip, dabar yra jau klausimai, ar visi moduliai bus Zoom. Taip, kol kas pirmasis modulis tikrai bus dėl situacijos pandeminės, saugome jūsų sveikatą, saugome mūsų konsultantų sveikatą, tikrai siūlome viską organizuoti nuotoliniu būdu ir naudojant Zoom arba Microsoft Teams platformą, bet čia mes pasirūpinsim šito. Kitas klausimas, matau, yra apie principus, kokiais principais bus sudaromos dalyvių grupės. Tai, Chris, would you like to respond to that one about the logics of comprising the groups? We were talking about how the groups will be made. So, yeah. So you have divided the trainers according to some principles. Would you like to
say what were the principles of dividing the first? Yeah. The same principles will be used to the groups. Okay. So what we have looked at initially when we were hoping to do face-to-face, we were expecting all the groups to be geographically based so that all the participants in one local area would be able to work together to avoid travel and transport problems. But as we have generated the first modules which are going to be undertaken online, that is less of an important aspect. So the geography isn't as important. And so what we hope is that each group will have some primary colleagues, some lower secondary colleagues, and some upper secondary colleagues in each of them. And then what we can then do later in the year, if to test ideas, one thing that we might think about doing is having at least one of the modules where all the primary principals and the primary head teachers are together in one group, and then lower secondary in another group and upper secondary in a third group. And so we can test different models of it, but at the moment, what we're looking to do is to have a combination of different experiences in each of the groups of 30 that may be geographically based or may not be in the first year, in the first module, but we can reassess that as the year goes by. Thank you. Taip, tikiuosi, Kriso atsakymas iš dalies atsakė jūsų klausimų, matau kitų klausimų. Tai, kaip suprantu, visų 7 modulių mes neišklausysime. Na taip, visų 7 modulių kiekvienas dalyvis neišklausys, nes iš tikrųjų, kaip matote, mes turėsime vieną modulį sudaro 4 2 valandų sesijos ir 3 savaičių projektas. Tai jeigu kiekvienam moduliui mes turėtume tokią pat apimtį, tiesiog fiziškai jūs nespėtume to padaryti ir tai tam reikia ilgesnio laiko, tai pradžiai, ko gero, apsiribosim šitais 3 moduliais. Vienas modulis visiems dalyviam yra privalomas, kiti 2 moduliai bus, grupės bus padalintos pagal temas. Dabar yra klausimas, ar bus mokymai kurie vyks pilną darbo dieną, ar tik po kelias valandas. Taip. Pirmasis mokymas yra numatytas 4 valandų, 2 sesijos po 2 valandas. Tai vienintelis, visi kiti yra po 2 valandas trunkantis susitikimai online. Taip. Kokiu principu bus sudaromos grupės? Čia gavau irgi dar vieną klausimą. Tai va tik ką kolega pristatė, kad stengsimės atsižvelgti į ugdymo pakopą. Tai yra pradinukai, galbūt daugiau gimnazistai, bet šiek tiek bendrumo bus ir tarp grupių, tai kol kas tik tiek ir te galiu pasakyti, nes tas geografinis principas, ko gero, kai darome online mokymus, jis nėra toks svarbus. Kur galima rasti šios mokymus atrinktų vadovų sąrašą, o kokiu duomenų jis patvirtintas, dokumentų jis patvirtintas. Gerai, kokiu dokumentų projektas patvirtintas? Projektas yra patvirtintas sutartimi su Europos komisija, o jeigu kalbat apie vadovų sąrašą, kurie dalyvaus mokymuose, tai tie, kas gavote asmeninės žinutės, tai jūs visi ir esate patvirtinti. Viešai sąrašo mes neskelbėme dėl duomenų apsaugos reikalavimų, o dokumentas, tai jeigu klausėte apie dokumentą, kurio patvirtintas vadovų sąrašas, tai bus Nacionalinės švietimo agentūros direktorės įsakymas, kuris, turbūt dėl formalumų tas klausimas yra pateiktas, tai iš tikrųjų galėsit, kai prasidėjus mokymams, galėsite kreiptis į mūsų kolegas ir pasidalins tuo įsakymu. Kaip vyks 3 savaičių projektai? Chris, this is for you, about a 3-week project. How is it going?
how is it? Yeah. Irena, could I just add something? Yeah, sure. Is that okay? For the participants who are concerned about the mixing of the groups from primary, lower secondary, and upper secondary, the first module is about the overarching rationale of the curriculum reforms, and to an extent, that is irrelevant of which phase you are doing, because the rationale is the rationale. It's moving from a knowledge-based, content-based structure to more of a competence-based structure. And so it's less important that it is phase-specific. Some of the later modules, so for instance, the design of the curriculum subjects in schools, that is much more based on phase. And so it could be that what we do is we look at a kind of a different structure for the groups in years in the second and third modules. However, on the other side of that, building relationships is a really important aspect of the work. And that's even more difficult online than it is face-to-face. And so it could be that the group as we go by feel that to keep the same group for the year is the best, but we can address that. Yeah. Sorry. And Chris, one more question about 3-week projects. Can you say something about the projects? Okay. So when we were initially thinking about the commitment that people were giving to this project, we felt that you are all busy teachers and head teachers in your schools. And so there has to be a balance between being involved in all the modules, but also not being involved in training too much. And so it was important to make sure that we made it manageable with the number of days that we expected you to be working. And so each of the projects that have been designed in the toolkit are designed in a way that helps you to actually undertake the project in about half a day's work. And so it may be going back into your schools, it may be talking to some of your teachers about what their plans are, how they're planning the curriculum reform. It may be undertaking some minor or some small research project in your own school. And so it will all be explained in the module as you go through it, and it's all detailed in the toolkit. And it will involve you probably in going back into your own school and doing some action-based research, but a very specific topic so that it doesn't take too long for you to actually be able to undertake it. And we anticipate, we've planned it so that you can actually do each of the projects in half a day's work. But probably not all just 1/2 day, probably a little bit over time. So it might be preparing a questionnaire, getting the results and collating them and so on. Okay, I see no more questions. Kolegos, ar dar būtų klausimų, dar laukiam? Well, yeah, there are some good words about the translator's translation are expressed in the chat. Thank you for the translator. And people are asking if they will commit by participating in the training, they will commit to train other trainers. If during the participation they will get ready to teach other head teachers. What do you think? Shall I answer that? Yeah. It seems to me that the toolkit can be used in two ways. It can be used by taking it back into your own schools and working with your middle leaders and with your teachers in your schools. Or it can be used to work with another group of school leaders in your local area and to actually then continue to do the training with those people. And so the idea
of the project, it will be down to the ministry and to you as to what happens in years 3 and 4, so the 2 years after the project finishes. And it seems to me that we need probably a combination of both. We need you to be able to use the materials in your own school to help you with the curriculum renewal project. But we will also benefit from some of you working with other head teachers and school leaders in other schools in your local area, so that they can then use it in their schools and with their teachers. Is that okay, Irena? Yes, Chris, and there's one more question. If all 3 trainers will be helping, consulting other head teachers during their project work, if all 3 trainers will be involved into project work in some way or consultation. Okay, well, I would think that probably the best way, but this is one of the topics for the training session. 2 of my colleagues and I are working with the trainers tomorrow for the day, and this is one of the things that we will be addressing there. But it seems to me that one way of working is for the 3 trainers to be divided so that you have a group of 10 people, and you act as the coach on the school project to those 10 people, so that there is a direct link between the school project and one of the trainers to help support the school project. So I would imagine that that is the way in which we will do that. But I think it's important for the new participants in year 2 not to feel that they're on their own, that they need the support from both the trainers and perhaps also some support through the trainers from my team as well. So the important thing is for people to feel that they are supported and not just left on their own to develop these things, that they've actually got somebody to help them and to coach them through it. Okay, Chris, thank you. I think we have finished all the questions, and as we are approaching the end of our meeting, today's launch event, actually, I think it's time to say thank you. So I will turn into Lithuanian again to my colleagues. Tai gerbiami kolegos, iš tikrųjų, tikimės, kad šis renginys jums buvo naudingas, įdomus, kad sužinojote apie tai, kas vyksta, ir sužinojote apie tą mūsų projektą skirtą vadovams, į jį įsitrauksite dabar aktyviai. Ir iš tikrųjų, tai šiandien daug buvo kartų sakyta, mes visi suprantame, matome, koks svarbus yra vadovo vaidmuo. Ir turint minty, kad tokia svarbi reforma kaip turinio atnaujinimas pakeliui, ir mes iš tikrųjų kviečiame jūs visus įsitraukti ir dalyvauti ir tapti aktyviais šito proceso dalyviais, ne tik stebėtojais, bet ir dalyviais, nes tikrai nuo jūsų visų dalyvavimo priklauso ugdymo turinio reformos įgyvendinimo sėkmė. Tad ačiū Jums visiems, kad prisijungėte, ačiū, kad dalyvavote, tikimės susitikimo ateityje, o taip pat noriu padėkoti visiems šiandien kalbėjusiems, visiems žmonėms, kurie pasidalino savo žinojimu, kurie pristatė rezultatus ir projektus. Turėsime laiko ateityje dar susitikti, pasidalinti savo mintimis apie tai, kaip mums sekasi, ir išgirsti vieni kitų sėkmę, apie kitų sėkmės. Tai ačiū Jums labai ir viso geriausio, sėkmės. Iki. Bye. Thank you so much. Thank you.